sutriuškino Panathinaikosą ir užsitikrino pirmąją vietą B grupėje, o Zagrebas pralaimėjo Malagos Unikakai. Malagos Unikaka kitame etape. Zagrebo komanda turi, na, nebent teorinį šansą prasibrauti į jį. Čia krauna kamulį iš viršaus Sony Vimsas. Teorinis Zagrebo šansas priklauso ir nuo Žalgirio. Rungtynių pertrauka dar kartelį. Štai čia. Sony Vimso metimas.